Labą. Aš esu Goga, iš Vilnius į operą. O aš Justinas iš Teliko. Labai gerai. Tai dabar mes statom pirmą operą jaunimui, Jonas ir Greta, ir norėčiau pakalbinti šiek tiek apie tavo pirmus kartus ir jūsų domus įvykus. Taip. Gerai. Tai pirmiausia, mums būtų įdomu, ką tu pirmas įkį nustebėjai nuo tėvų, arba kas buvo didžiausias dalykas, kad tu nepasakytis. Aš kažkada buvau, jeigu toks pats jau gėdingiausias tas toksai pirmas kartas, tai aš kažkada, dar barzda man neaugo, bet aš pasiėmiau tėčio skustuvą ir skutausi, nu kaip jau tėtis, kaip vyras. Ir tėtis pamatė, kad jo naudojasi kažkas su skustuvu ir apkaltino sesę, kad jinai tipo atseit poja skutosi su jo skustuvu. Ir, bet aš matydamas, kaip jisai smarkiai supyko, aš neprisipažinau, kad jinais aš buvau. Ai, supratau. Ir daugiau nebandėjai tu pirmai, kurį laiką. Nu, dabar karstu kartu pabandau dar, bet jau nebesutėčiau skustuvu. Bet va, puikiai sakai, tai va praktika. Nu. O kiek buvo metų? Nu, jau buvau geras milžinas, jau kokie 8, tai tikrai buvo. A, jau aš. Taip. Mhm. O galbūt tu atsimeni, kada pirmą kartą nakvojai ne namie? Ir kaip tai buvo? O čia įskaitomi nakvojimai pas močiutę kaime? Nu ne, gal tokie ir žinai. Ai, tenais jau kur su erotiniais elementais nakvojimas nenamė? Erotiniais, ar pas draugus, ar nu žinai kur. Aš nežinau, atrodo man kokie 15 buvo, kai aš pirmą kartą prisigėriau. Mhm. Tai buvo maždaug va taip, ir tada prisimenu, grįžau paryčiais. Ai ne, net negrįžau, bet aš priliuobęs tada. Priliuobęs šaltupio, man atrodo, vyno. Buvo daug maldų porcelianiniam dievui. Pato paskambinu mamai, kad sakau, ne, grįžiu šiandien. Tai buvo pykčio. O kitas klausimas, bet kai išėjai gyventi savarankiškai, ne? Tai kas buvo sunkiausia? Sunkiausia buvo suvokti, kad mano rūbai nebeišsiskalbė ir nebeišsilygina patys. Kur kažkaip tai keistai, aš kur jos pasidedu į skalbinių dėžę, ir po savaitės atidarau skalbinių dėžę ir jinai dar vis pilna, o mano stalčius jau tuštėja. Tai vat man buvo tas pirmas sunku labai suvokti. Ir buvo sunku suvokti, ant kiek aš esu prastas grėjas. Tai gal turi kokių pavyzdžių? Nu, aš galvojau visą laiką, kad aš visai skaniai gaminu, tol kol nereikėjo pradėti pačiam valgyti savo gaminimą maistą. Tai iš patyti nuomonę, ne? Taip. Ar greit draugės? Nu, griebiausi visko. Tad paragavęs savo maisto, buvo griebtas įvairių dalykų. Gerai, o tai kas buvo geriausia, kai pradėjai gyventi savarankiškai? Kas labiausiai? Nu, kad galima jau buvo jau ir kokią tetą parsivesti namo, supranti, nebijant, kad mama su chalatu sakė, nu, gražuolinti, žodžiu. Priedo, ką žinot, ta laisvė tokia yra, savarankiniškumas, jisai kartu yra ir varginantis dalykas, bet kaip priprantyti, tai jisai pasidaro labai žavingas. Kada pirmą kartą pabandėjai parūkyti? Va, aš prisimenu patį pirmą kartą, kai pabandžiau parūkyti, mano tėtis rūkė. Dar tuo metu man buvo metų kokie, nu, irgi jau kokių 9 gal metų. Ir jau po skustuvo čia sakė. Taip. Ir tėtis laikydavo savo cigaretes, dar dabar prisimenu, bondą rūkydavo. Jisai cigaretes savo laikė balkone ir buvo atėjusi pas mus svečių. Ir aš galvoju, nu, aš jau noriu būti kaip tėtis, jau vis tiek didelis vyras, 9 metai. Tai galvoju, reikia jau pabandyti. Bet aš iš pradžio nežinau, kaip. Tai aš tą cigaretę deginau, jinai pradėjo tenis kažką tai užskirti ir aš pradėjau pūsti ją. Ir nes aš galvojau, man kažkaip tas išvedė, kad aš nebuvau labai gudrus vaikas, tai žodžiu, ir tai va, pato nepavyko, tada galvoju, ko čia man tie dūmai nesipučia, galvoju, trūktelsiu, tai po to kokius 2 metus nebandžiau. Nerūkė, ne? Taip, nes buvo fantastiškai užsikosėjau ir žodžiu, buvo ne kažką. O gal atsimeni, kai pirmą kartą pabandėjai džentlmeno, ar tai ten hamburgerį? Aš nežinau, bet faktas tas, kad aš dar iki dabar turiu priklausomybę. Mes su junk foodu turime labai intymų santykį ir junk foodas manęs bijo, nes aš esu visiškas naikintojas. Manau, kad kai aš svėriau 115 kg, aš vienu prisėdimu galėdavau 12 jų suvalgyti. 12? 12. Laisvai. Ir dar su bulvytėm. Oho. O dabar taip, gal tu atsimeni, kur pirmą kartą vedėjai savo simpatiją, kada tai buvo?
pirmas mano pasimatymas, man atrodo, buvo boulinge. Boulinge ir buvo labai jokinga, nes tais laikais dar buvo galima rūkyti kabinėse. Ir aš, iškas, nusivedžiau jau tenais tokią, buvau nusižiūrėjęs fantastišką moteriškę, kur... Moteriškė, čia vyresnė? Nu, ne, ne, iš paralelinės klasės ir aš nusivedžiau ir aš esu tenais didelis vyras, rūkau čia kažką, tai man tenais buvo 16 metų, dar 17, bet jau rūkau tenais kažką, tai... Ir kažkuriuo tai metu aš pasižiūriu, o mano tėvai su draugais ir vietėjai tą patį boulingą žiūri. Tai žodžiu, ir pato mama taip labai diplomatiškai taip sako, sako, nu klausyko, kam tu čia rūkit? Norėjai prieš draugę pasirodyti? Taip. Taip, taip, būtent taip, būtent taip. Tikrai, kad ne aš. Ne. Oi, mama, labai gerai sugalvojai, sakau. Taip, būtent taip ir būtent. Geras. Taip. O tai ar galima pasirodyti prieš draugę pakvietus ją į operą? Žinoma. Ne, nu, tai vėlgi, žiūrint kokią draugę. Jeigu jinai dalyvauja kokiam nors... na, sakykime taip, jeigu smegenys nuperoksidintos, tai galbūt ir nepadarysi labai didelio įspūdžio. Bet bent jau iš mano rato žmonių, tai opera mėgsta visi ir aš, pavyzdžiui, į operą pirmam pasimatymui tikrai kviešiu, jau norėčiau pasirodyti. Jūs pratau. O gal atsimėjau savo pirmą kartą, kai buvai operą, kas tai buvo? Aidoj buvau, man buvo kokį 12 gal metų. Tai va, tai buvo Aida. Man šiaip visą laiką patiko, aš labai mėgėjęs. Pasikultūris dėti. Ok. Ir paskutinis klausimas yra toksai. Kuris pirmas kartas tau pačiam buvo pats maloniausias? Pabandu kaip šiandien. 1976 metų spalis, trūko duonas. Dievas, ne, jokau, nežinau. Pirmas kartas, kuris maloniausias. Žinai ką, aš nekrypsiu į detales, bet jinai žino, kad man jisai buvo maloniausias. Ok, suratau. Čia Aida, jo? Jo, kodėl gi ne, kodėl gi ne. Gerai, tai ką, tvarkoj tada, ačiū labai už atsakymus. Pasimatysim ir... operoje? Jo, pasimatysim operoje. Tvarkoj, dėkui labai. Dėkui. Dar klausy, gali vieną už kadro paklausyti. Vat, tu, yra tekę daug bėgti iš manų. Jo, tiesą pasakys, aš jo, aš esu pabėgęs. Nedaug kas žino tą mano juodą laikotarpį gyvenimo, bet aš iš tiesų esu pabėgęs iš namų, kai man buvo 26 metų. Ir... ne, jokauju, ne, aš, mano šeima buvo ir yra visiškai nuostabi, tai man iš namų nereikėjo. O patartum... Tu ruošiesi bėgti iš namų? Nu kaip aš, ne ten parbėgti galiu, bet... Aišku, tegul bėgti. Nu, ne, išalks, pargrįžti.